Sveiki visi, toliau tęsim neredaguotų pokalbius ir šiandien pasikalbėsim apie vieną iš valstybingumo kertinių dalykų, tai krašto apsaugą. Ir tą progą pasikvietėm buvusį krašto apsaugos ministrą, diplomatą Raimondą Karoblį. Sveiki, Raimondai. Labą dieną. Tai pradėkim gal nuo toliau apie Lietuvos geopolitinę situaciją. Jinai, ta prasme, nelabai dėkinga visais amžiais ir matyt netgi šitais taikos laikais turi tam tikrų niuansų, apie kuriuos kartais mes linkę užmiršti. Ar visgi yra tas geopolitinės situacijos kažkoks akcentas Lietuvoje, ar jau jis yra nuėjęs į planą, antrą planą ir mes tiesiog gyvenam taikioje Europos Sąjungoje be jokių išorės grėsmių? Na, mes gyvenam taikioje Europos Sąjungoje ir taikioje NATO, tačiau ne visi veikiai regione yra taikus ir pirmiausiai kalbėkime apie tą Rusiją. Tai yra 2008 metų karas prieš Gruziją, Sakartvelą, po to, aišku, savaime 2014 metai agresijos prieš Ukrainą pradžia ir, na, jeigu 8 metais dar nebuvo mums žadintuvo skambučio, tai nesugebėta susiorientuoti, tai 14 metais pasirodė, kad, na, tas mūsų oponentas, kaimynas yra tikrai netaikus ir kad, na, tai tokių vertybių kaip suverenitetas, teritorinės integralumas kaimyno, jiems tarptautiniai susitarimai jiems negalioja ir kad, na, iš esmės bet kada ir bet kaip panašus dalykai gali būti su bet kuriu kaimynu, jeigu tam yra nesiruošiama, jeigu nesiruošiama viduje. Ir jeigu, na, nesiruošiama ir neturima pakankamai adekvačių tarptautinių garantijų. Tai yra apie tai, situacija nuo pat 14 metų yra negerėjanti ir jeigu pasižiūrėti, na, ir platesnės situacijas, ir paskutinis Navalno nuodėjimas, sprendimas, jo areštas grįžus iš gydymosi iš Vokietijoje, rodo, kad, na, Rusija yra, na, tikrai sunkus partneris, yra tos vertybės vakarų, ir kurias ir mes turim, jai negalioja, ir kad, na, tikrai Rusija yra be jokios abejonės grėsmė. Kitas dalykas yra, kad turim specifinę situaciją su Baltarusija. Žmonės Baltarusijos nebenori Lukašenkos režimo. Ir ką mes matėme rugpjūčio pabaigoje rugsėjo mėnesį, tai yra pagal Baltarusijos masto, didžiulio masto pratybos Lietuvos pasienyje, kartu palaikant Lukašenkos retoriką, kad priešas yra NATO ir kad NATO dabar puls. Na ir tiesiog tas laikotarpis nebuvo labai ramus, kai ir tokia retorika, ir nemažos pajėgos yra sutelktos, įskaitant ir netradicinės pajėgas Baltarusijos, specialiosios operacinės pajėgas ir taipogi salvinė artilerija ir netgi raketinių pajėgų. Na, dislokavimą ne per toliausiai nuo sienos, tai iš tikrųjų nebuvo ramu, buvom pasiruošę, nepakeldami formaliai parengties lygio, bet vis dėlto budrumo, ar kad žmonės vis dėlto būtų arčiau, tai irgi yra faktorius Baltarusija, kad ir galimas artėjimas Rusijos ir Baltarusijos dar didesnė integracija, ypač karinė prasme. Na, ir jeigu Rusijos pajėgos jau būtų ypač sausumos pajėgos, jeigu jau atsirastų Baltarusijoje nuolatiniam laikotarpį, mes turėtumėm gana skirtingą, netgi ir toliau skirtingą saugumo situaciją, negu dabar, ypač žinant Suvalkų koridoriaus ypatybės, na ir bendrai visą, na, karinį išsidėstymą regione. Dar matyt, čia vertėtų užklausti Karaliaučiaus klausimas, kokie pokyčiai, tarkim, per pastarąjį dešimtmetį ar penkmetį karinės jėgos dislokavimo yra įvykę tenais, ar yra kažkokių pasikeitimų? Tai per penkmetį, realiai galima sakyti per penkmetį, na, gal netgi per pastaruosius 3 metus. Tai jeigu anksčiau turėjo vaidmenį Karaliaučiaus rytis gynybinė ir taipogi, na, vieta, iš kurios esamą ginkluotę galima blokuoti
Būtent pirmiausia Baltijos šalių regioną, tai yra sausuma, jūra ir oru, taip vadinamas A2AD, tai yra galimybės blokuoti ir būtent dislokavimas Iskanderų per šį laikotarpį, kuris yra didesnis, yra nuotolis šūvio, yra, kur gali pasiekti iš Kaliningrado praktiškai ir netgi rytų Vokietiją, visą Lietuvą uždengti, didžiąją dalį Lenkijos ir netgi Latvijos pusę. Ir galintis nešti taktinį branduolinį ginklą, nors, aišku, pagrindinis turbūt tikslas yra kitas, tai yra blokavimas susisiekimo sausuma, taipogi S-400 priešlėktuvinės sistemos, moderniausios Rusija ir vienas iš moderniausių pasaulyje ilgo nuotolio, irgi dislokuota, tai yra oras ir taipogi per ginklavimas yra Rusijos. Tai jau ginkluotė yra, bet yra naujas uždavinys yra keliamas, kad, na, jeigu anksčiau matėsi, kad turi iš esmės gynybinio pobūdžio, tai dabar tie pajėgumai, kurie yra kuriami, tai yra esamas struktūras paversti jau į diviziją, kur su visu reikiamais pajėgumais ir skaitant ir didinimą 3 kartus tankai, aviacija iki 5 kartų, tie patys laivai. Taip, kad čia modernizavimas tos esamos infrastruktūros, na, tikrai karaliaučius turi įgauna didelį ir žymiai stipresnį vaidmenį, kas, aišku, savaime yra ir aiškis. Tai šitoje vietoje, matyt, reikia užklausti apie NATO, nes čia vat besiruošiant teko skaityti ir jūsų kažkur tai pasisakymą, kad NATO mus gins, yra 5 straipsnis, bet pradžioje reikia sugebėti patiem, tarsi, gintis. Tai gal pradėkime nuo to klausimo NATO. Tarsi, yra tokių Europoje minčių, kad NATO nebereikalingas, NATO buvo sukurtas atremti sovietams, nors oponuojančios mintis primena, kad NATO funkcija jo gimimo pradžioj buvo tokia kaip ir dviguba, kad Rusija nebūtų Europoje ir kad vokiečiai Europoje nebujotų, sakykime, taip būtiškai. Kokios yra dabar NATO pagrindiniai uždaviniai ir ar pasisakymai, tarkim, prancūzų prezidento apie tai, kad NATO smegenys mirė, ką tai reiškia NATO narių vienybei ir bendrai? NATO yra beigios abejonės gynybos alijansas Europai. Ir jisai lieka, nesvarbu, kokios grėsmės būtų, Rusija, bet aišku, savaime, jeigu atsirastų tam tikros kitos grėsmės, įskaitas terorizmas, yra, tai aišku, savaime NATO irgi turi įsijungti. Ir, na, vėl ta pati Rusijos agresija prieš Ukrainą parodė, kad ir NATO supranta, kad tas vaidmuo turi didėti. Ir na, grįžti prie tų pačių struktūrų, prie vadovavimo ir valdymo visos grandinės štabų turi būti atitinkamos pajėgų parengties lygis, pajėgos priskirtos prie na, konkrečios skirtos būtent NATO operacijoms ir sąlyginai greitoms pajėgoms. Tai tas buvo visiškai suprasta, tai yra ir Velso summitas, Varšuvos summitas, tas pakartota ir po to ir Briuselio summitė Londone ir tų didesnių abejonių nėra. O dėl prezidento Makrono pareiškimo, dėl smegenų mirties, tai teko nemažai padiskutuoti su Prancūzijos diplomatais, dar pažįstamos iš ankstesnių laikų. Tai vėl čia maždaug buvo provokacija, kad ta pati NATO turi stiprėti ir Europos Sąjunga turi stiprėti, bet aišku, savaime tas tikrai nepatiko ir jo labiau, kad atrodo, kad sąjungininkų tokie pasisakymai neturi. Kita vertus, kad na, yra logiška ir tą patį amerikiečiai kvietė, kad Europos Sąjungos šalis taptų stipresnis, kad daugiau skirtų dėmesio gynybai. Jeigu Europos Sąjungos mechanizmai tai gali tam padėti,
pavyzdžiui, yra na, tai padėti, paskatinti ES šalis narės didinti finansavimą, didinti gynybinius pajėgumus, galų gale stiprinti tą pačią gynybos pramonę, kuri buvo na, realiai per tą laikotarpį nustekenta, kaip pavyzdys šiuo metu, nespėjimo amunicijos yra gaminti, investuoti į, kad padidėtų investicijos į gynybos pramonės jau išmaniuosius, tuos visus išmaniai ginkluoti ir panašius dalykus, tai kodėlgi ne, ES turi galimybę na, tikrai savo instrumentais, įskaitant ir finansavimo galų gale, tai tą pastiprinti. Galų gale labai specifiniai klausimai, kur mums turbūt yra kertinis, yra karinės mobilumas. Yra, kur na, NATO gali iškelti visą labą reikalavimus, sakykim, kiek reikia, kad pavyzdys tiltas atlaikytų, kelių dangą atlaikytų, kad būtų ko galima judėti reikalavimai specifiniai geležinkeliams ir panašus dalykai, bet kaip tai gyvendinsim. Tik tai galų gale procedūros, kaip judės irgi mobilumo dalis yra kaip kariuomenė, ypač esant krizį, bet ne tik tai judėtų kuo greičiau per Europos sienas. Tai vėl vienas iš aspektų. Čia jūrų iniciatyva matyti sprendžia šitas problemas, ne, kurias infrastruktūrinės. Tai infrastruktūra iš dalies taip. Ir čia Amerikos lyderystės vaidmo, nes na, būkim atviri, kad vidurio Europos infrastruktūra mažiau išvystyta negu vakarų Europos. Ir tai yra aspektas, bet na, ne tik tai, tai yra ir kiti instrumentai. Procedūros kaip judėtų per sienas, tai dabar mes turėjom turbūt iki 5 dienų leidimų buvo išdavimas. 17 metais Baltijos šalių buvo sutarimas, kad sausumo judėjimai, kad būtų per dvi paros, bet esant skubiais aplinkybėm, tai yra valandų klausimas. Yra, pavyzdžiui, mūsų kariuomenės yra judėjimo centras, turi galimybę tokiais atvejais prisijungti prie civilinių sistemų ir išduoti, bet kitos šalis yra tikrai 5 paros yra normalu, o kai kur išanalizuota vos ne konstitucinis vos reikalavimas, kad vos ne parlamentas duotų leidimą tebėra. Tai va, tai kitų dalykų turi būti operatyviai. Na ir galų gale tie patys europiniai fondai. Infrastruktūros elementai, pavyzdžiui, Rail Baltica ir finansavimas yra iš europinių fondų, bet vėl tai kol kas nebuvo, kad atitiktų kariniams reikalavimams. Tai yra, pavyzdžiui, tas transporto visi centrai, kad kranas keltų, sakykime, 100 tonų tanką, kad iškeltų. Kaip pavyzdys, o ne 60 tonų, nu ir, kaip minėjau, tiltų pastiprinimai, vėdukų pastiprinimai ir panašus dalykai, tai vėl tas yra galimas daryti. Tai yra pavyzdžiai, kaip ES gali prisidėti prie visų, rasti savo stiprią, ne tik tai nišą, bet ir vietą užtikrinant saugumą Europoje, taip, kad Europa būtų stipresnė, nepažeidžiant esminių NATO dalykų. Ir aš manau, kad ir tolesnėse diskusijose, ir aš pats tą klausimą kėliau, kad mes tą turim subalansuoti, nešnekėti apie kažkokią specifinį strateginės autonomijas, jeigu jos veda nuo izoliaciją nuo JAV ir atskirtumą nuo NATO, o žiūrėti labai į konkretybės. Tai va, šitoje vietoje norisi paklausti apie tą konkretybę. Yra ta mintis, kuri cirkuliuoja Europoje apie Europos pajėgas. Ir tai matyti nėra NATO sudėti kažkokios pajėgos, bet tai yra atskirų pajėgų kūrimas ir tai netgi nėra atskirų Europos valstybių pajėgų stiprinimas. Tai va, viena vertus mes turim tokią mintį apie Europos pajėgas, kita vertus mes turim Vokietiją, kuri savo kariniai pramoniai skiria gerokai per mažai lėšų, žiūrint na, pagal tos NATO susitarimus. Nu, gynybai, ne kariniai pramonė. Taip, gynybai. Mhm. Kaip jūs vertinat vat, tokius paradoksus? Jo, tai dėl pačių pajėgų atskirų. Tai pirmiausiai reikia susitvarkyti su užpildymu ir kad būtų pakankamai modernė ginkluotė esamos na, pajėgos Europos Sąjungos šalių. O šiaip, jeigu šnekant apie atskiras pajėgas, tai vėl yra Prancūzijos iniciatyvos kars nuo karto pasigirstančios, bet man teko šnekėtis ir su Vokietija, su Vokietijos atstovais, dar su savo laiku su Ursula von der Leyen, kur dabar Europos komisijos pirmininkė, anksčiau buvo Vokietijos gynybos ministrė. Ir jos kaip tik ir labai atvirai sakoma, šnekėkim ne apie
Europos kariuomenė, bet kariuomenė arba armija europiečių. Pavyzdys yra NATO priešakinės pajėgos, kurios yra Lietuvoje, yra jos suformuotas tik iš ES šalių narių. Tai vėl yra pavyzdys, kad aiškus, kad ES šalės narės gali būti kartu vykdyti savo konkrečias funkcijas. NATO atskiruose yra mechanizmais, kur be pagrindinio, tai mainstreamo NATO, yra ir po NATO vėliavo yra vėl specifiniai formatai, kada mažesnės šalės, kurios turi mažesnius pajėgumus, gali tarpusavyje vienytis, sakykime, ir karo medicina, ir artilerija, ir dar kažkas vystyti bendrai savo pajėgus, tas know-how ir taip toliau. Tas jau yra kažkur apie dešimtmečių, Vokietija yra lyderiauja, iš esmės irgi suformuota tik iš europinių šalių. Taip, kad tas neprieštarauja. Na ir tas trečias elementas, kuris yra, tai vėl buvo Europos dalyvavimas tarptautinės operacijos. Ir amerikiečiai tuo metu ir pradžioj turbūt ir Jim Mattis, ir kiti labai aiškiai duoda suprasti, kad yra regionų, jautrių regionų, kur amerikiečiai lyderystės negalės parodyti. Jų pajėgumai irgi yra riboti, ir atvirai, pirmiausia, yra Afrika. Ir dėl istorinių priežasčių tai yra Europos domenas. Prasme, ten jie turi, Europa turi padėti, užtikrinti. Ir aišku, reikalingos tam atitinkamos struktūros, vadovavimo vėl grandinė europinė, jeigu tai yra europinė, jeigu yra nenatinė operacija, nors vėl čia galima rasti būdų. Ir tai yra nenaujas dalykas, buvo sukurtos prieš gerą dešimtmetį ir dar daugiau taip vadinamos europinės kovinės grupės, kur galėjo būtent per europinę prizmę dalyvauti tarptautinėse operacijose, tačiau neužteko politinės valios jų aktyvuoti. Ir Lietuva irgi prisėmusi įsipareigojimus periodiškai budėti buvo ir europinėse grupėse. Ir gaunasi taip, kad vietoj tų mechanizmų, kurios buvo sukurti, kur buvo konkretus budėjimai, kur buvo skirti žmonės, jos nebuvo, dalyvavo, nedalyvavo tokios struktūros koviniuose veiksmuose, bet neišbandžius galvojama apie kažkokias kitokius ambicinės dalykus. Čia yra problema. Bet kad tam tikros ES šalių struktūros gali būti atskiros ir gali dalyvauti atskirai nuo NATO, tai yra tikrai taip. Ir kaip pavyzdys, tos operacijos yra, ir kur Lietuva dalyvauja. Tai kaip pavyzdys yra Viduržemio jūroje, dalyvauta Sofijoje, operacijoje Sofija, dabar yra pervadinta į Irinį operaciją, tai yra kai mūsų laivų apsaugos grupė dalyvauja Vokietijos laivuose. Atalantos operacija, tai yra prie Somalio krantų, yra kaip pavyzdys irgi panašaus pobūdžio. Mokymo misijos irgi mūsiškiai dalyvauja tiek Malyje, tiek Centrinėje Afrikos Respublikoje. Tai būtent yra europinės struktūros. Bet tai vėl lyginant su NATO ir kad NATO turi būtent tą klasikinę gynybinę struktūrą, tos europinės struktūros gali tik tai padėti, bet jokių būdų neužgožti. Ir tikrai reikia investuoti pirmiausia į savo kariuomenę, savo gynybinius pajėgumus, kurie būtų po NATO struktūromis ir NATO vėliau. Tai apie šitą dar pašnekėsim. Tai va čia norisi dar paklausti, mes žinom, kad Vokietijos ta kultūrinė istorinė praeitis ir Afrika ir jų vektorius į tą pusę. Bet daugiau Prancūzijos ir Britanijos vektorius į tą pusę, bet jo. Nu, matyt, Prancūzija yra lyderiaujanti šitoje plotmėje. Bet vat, mum kaip rytų europiečiam, matyt, esminis klausimas iškyla netgi esantim NATO, ar apginamos yra Baltijos valstybės. Ir tasme, jeigu būtų ta diena X, kiek mes galėtume atsilaikyti vieni ir per kiek laiko mes galėtume tikėtis kažkokios koordinuotos paramos iš NATO partnerių, nes jau kaip minėjot, yra netgi teisinių niuansų, kurie stabdo laiką, kuri kiekviena para, kiekviena valanda gali būti pakankamai lemtinga, nes mūsų teritorija yra pakankamai maža. Na, vėl klausimai yra, kad NATO pajėgų visur neužteks. Kitas dalykas yra tas masinis
dislokavimas šalia NATO rytinių sienų, tai irgi yra neduodama, tai yra vėl ypač na, netikėtos agresijos atveju, tai vėl yra grinai karybos dalykai, strategijos ar taktikos klausimas galų gale. Iš tikrųjų, jau dabar netgi Lietuvoje pradėjo virti diskusijos ir Kęstučio Girniaus, ar mums reikalingas JAV batalionas yra Lietuvoje. Tai vėl, kadangi dėl amerikiečių buvimo prasidedama ginklavimosi varžybos regione, tai pagalvokim, kas yra Vokietijoje ir panašiuose dalykuose, kad irgi na, NATO irgi negali turėti sau leisti išprovokuoti. Tai kitas dalykas yra, kad labai aišku, ir Rusijos pusė tą puikiai supranta, tiek po NATO priešakinių pajėgų kovinė būklė kiekvienoje Baltijos šalyje, kur yra nuo maždaug nuo 1000 iki 1500 karių priklausomai nuo ciklo irgi nieko negali provokuoti, tai yra absoliučiai atgrasimo pajėgumas, kaip ir JAV bataliono buvimas, kur sudaro apie 550, kai tuo tarpu, na, vėl vakarų karinėje apygardoje yra įvairūs skaičiai, bet, na, tikrai realūs skaičiai yra ne mažiau negu 120 tūkstančių karių. Čia kalbate apie Rusiją? Yra apie Rusiją, kalbu apie Rusiją ir šnekėkim apie atkūrimą pirmosios tankų armijos, kurios kryptis yra mes. Tai yra vakarai, bet iš tikrųjų einama aplink, arba čia įvairiai galima šnekėti, ar tai Lietuva, ar tai yra Lenkija, bet tai yra daugiau tankų, negu kartu sudėjus visus Vokietijos ir Britanijos tankus kartu. Tai yra toks yra pajėgumas. O tuo tarpu per tris Baltijos šalise būtų, maždaug šis šalis būtų, grubiai tariant, apie 3600 NATO karių ir, na, kol kas vienas JAV batalionas, na, aišku, savaime šiek tiek ir kitokie pajėgumai yra, bet nedideli skaičiai. Tai, taip, kad apie jokias provokacijas čia tikrai yra negalima šnekėti. Toliau vėl, kiek NATO tas kovinė grupė turi konkrečiai savo užduotis ir, na, pačią pirmą NATO priešakinių pajėgų atvykimo dieną, tai kas buvo 17 metų vasario mėnesį, Vokietijos atstovai pasakė, kad mes atvykom būti su jumis, jokių evakuacijos planų mes neturim ir jeigu jūs kausitės, mes kausimės kartu. Tai yra ta pati Vokietija su savo kultūromis, bet vis dėlto, na, Bundesveras yra Bundesveras, pozicijos yra labai aiškus, na, vėl galų galia, jeigu nebūtų ir politinio sprendimo, tai vėl, tai galų galia tai yra savygina, jeigu šnekėti. Lygiai tas pats yra ir, na, su amerikiečiais. Ir tos yra taktikos gynybinės, realiai būtų kartu su Lietuvos kariuomenė. Beje, kuri tikrai nėra labai maža. Tai yra apie dinamiką, yra šiek tiek keičiasi priklausomai nuo metų laiko ir panašiai, bet šnekėkame apie 20 tūkstančių karių. Čia per visas grandis, profesionalų šauktinius. Per visas grandis, tai yra konkrečiai, jeigu šnekėti, palėtėt šauktinius, yra apie 3800 karių. Toliau savanorių, krašto apsaugos savanorių pajėgų, kur beje švenčia 30-metį, dabar yra gražus jubiliejus. Tai yra virš 5000, na ir profesionalų sudaro profesinės karo tarnybos apie 12 tūkstančių karių ir tas skaičius yra didėjantis, nes labai daug šauktinių pasilieka, na ir dabar, jeigu žiūrėti, anksčiau buvo problemų su užpildymu batalionu, tai dabar, na, yra nemaži konkursai į batalionus, į profesinę karo tarnybą, kas yra gerai, galima atsirinkti. Tikrai yra geriausias, taip kad, o jeigu pasižiūrėti tų batalionų skaičiami, jeigu amerikiečių vienas, stiprus, taip, sunkusis 550 karių, tai Lietuvoje turime 7 pėstininkų batalionus, 5 krašto apsaugos pajėgų rinktinės, kas sudaro, na, daugiau netgi dar batalionų skaičius, aišku, jie yra lengvai ginkluoti, bet vis dėlto yra pajėgos, 2 logistikos batalionai, inžinierinis batalionas, ryšių batalionas, na,
štabo, tas tie patys batalionai, taip kad yra, na, paskaičiavus tos pajėgos, jos nėra labai mažos. Ir kartais nuo karto tas yra mitas, 2-3 dienas ir Lietuva užimama, nu, tai yra, na, pagal laiką, na, nesidėlioja, na, niekaip. Ta prasme, koks reikia, tas laiko tarpas yra? Aš laiko, aš apie laiko tarpą tikrai yra, nešnekėsiu, yra labai konkretus, yra gynybos planai sudėlioti. Aš tikrai nenoriu jokių ten spekuliacijų ir didesnių atskleidimų, bet tikrai mes šnekam ne apie tokį terminą. Šnekam žymiai ilgesnius terminus. Sąjungininkai tuos mūsų pajėgumus ir kiek mes galėtumėm atsilaikyti, jie žino. Taipogi kartu to kelia prioritetus, kur, na, sąjungininkų kariuomenės pastiprinimui atvykimui, kurios vietos turėtų būti gynybai prioritetinės per NATO prizmą, turim savo nacionalinės, turim savus. NATO, aišku, yra vienas iš mechanizmų, kuris yra, bet be NATO mechanizmo, be mūsų nacionalinio galų mechanizmo yra ir atitinkamas yra JAV mechanizmas, kuris stiprina savo pajėgas ir buvimą Lenkijoje, bet tai reiškia, kad ne Lenkijoje, bet ir visame, na, mūsų regione, Baltijos šalys ir Lenkija yra NATO prasme, bet ir amerikiečių taipogi laikomas vieningų gynybinių regionų. Taip, kad tos tarptautinės garantijos, jos ir konkretus mechanizmai, jie yra. Aišku, savaime mes norėtumėm, kad būtų daugiau, pajėgumų, kad ir toje pačioje Lenkijoje, kad daugiau pajėgų būtų numatyta, na, krizės atveju, kad būtų dar sustiprinta, na, ir turi būti, čia yra kritinis kol kas trūkumas, yra oro gynyba, bet vėl ties tuo yra dirbama. Tai kol kas tikrai nėra tobula, bet, na, tikrai lyginant su laikotarpiu, kuris buvo, na, Rusijos agresijos prieš Ukrainą metu, mes turim absoliučiai skirtingą vaizdelį tiek iš NATO pusės, tiek iš jų pusės. Tai va, šitoje vietoje labai į temą yra viena mūsų patrono klausimas, ta raketinė artilerija ir galimybė. Kodėl mes, žinodami va, tuos paminėtus skaičius, kiek yra tų tankų vakariniai Rusijos apygardai ir žinodami, kad yra radaras Karaliaučiaus srityje, kodėl mes neakcentuojam į raketinę gynybą, kuri galėtų gerokai palengvinti gynybos ir, ta prasme, persiorientavimo situaciją, jeigu mes į tai investuotume. Kur čia yra, čia politiniai sprendimai, ar čia finansiniai sprendimai, kas čia yra esminis? Turite meni oro gynybą. Taip, oro gynybą. Sufleruoja, kad kodėl mes, pavyzdžiui, neturim Mars sistemos, žodžiu, kuri galėtų... Gerai, salvinė artilerija, tai yra du dalykai, jeigu išnekėti. Oro gynybą grįžtų, tai mes ją investuojame. NATO, NASAM sistemos yra, na, dvi baterijos yra... Pradeda veikti, yra trumpo nuotolio, kurios bus priskirtos ir prie sausumos pajėgų, jūrinių pajėgų. Tai čia yra, mes investuojam ir galų gale NATO ir taipogi investuoja į tai. JAV kongresas nesenai patvirtino būtent dar vieną programą oro gynybos Baltijos šalyje stiprinimui taipogi, taip kad tas dalykas irgi juda. O kodėl toliau, aišku, aš tikrai labai norėčiau, kad prie 5-7, sakykime, centrų būtų tos pačios NASAM sistemos, kurių yra, na, tas, kur gali apginti maždaug 30 km, poro sistemų patriotų, bet aišku, savaime yra pinigai. Ir tai yra labai stipriai kainuojantis, na, pajėgumas. Ir, na, mes nežiūrint to finansavimo stipriai padidėjimą, ir dabar mes turim milijardą, bet mes atsiliekam stipriai. Ir ateinantį dešimtmetį, netgi prie didėjimo tolesnio, na, politinių partijų sustarimas galioja dėl 2,5% iki 30 metų, bet nežiūrint to, vis tiek tas stygius yra būtent ginklų, išlaidų lėšų ginkluoti, jis ir išliks. Taip, kad anksti šnekėti tiek apie patriotus, tiek anksti sunku šnekėti, nors tikrai
kiti jūsų turbūt patronai sakytų, aviatoriai sakytų, mums reikia skadrilės, yra bent F-16 kaip minimum. Ne, šitie jau matyti bet iš tikrųjų tas yra, na, mes irgi tos savos, tai tikrai yra iš tų pačių, na, diskutuojant dėl tolesnio kariuomenės vystymo, tai ką mes dar naikintuvų aviacijos neturėsime 40 metų. Bet tai yra labai brangus ginklas ir dauguma ekspertų sako, kad mums užtektų artilerijos. Artilerijos tą turėtų be, jeigu žiūrėti, be sąjungininkų paramos iš oro, tos pačios ar F-16 iš Lenkijos, kaip pavyzdys, F-35 irgi Lenkijos ir JAV, na, čia būtų tikrai yra blogai. Taip, kad apie tarptautinės organizacijos vietoj kažkokio artilerijų neužtektų. O apie artilerijas taip, tai vėl salvinės artilerijos yra ateitis, galbūt prieš 30 metus, vėl dėl pinigų to pačios stygiaus, bet tas pradžia, ta artilerija su panzerhaubicomis yra padaryta, tai yra normaliais klausikiniais šaudmenimis 60 km, išmaniais 80 km, tai yra geriausia, ką turime. Taip, tai yra salvinė artilerija Marso tipo, aišku, išnekėkime, arba kažkuri panaši, tai vėl turėtų būti ateitis, kada būtų, na, išsprendžiami, na, esminiai dabartiniai yra klausimai, kurių mes neturim. Aš neku ir apie batalionų mechanizaciją vienokius ar kitoks sprendimas, ar kitokią motorizaciją, sakykime taip. Apie dabartinių artilerinių pajėgumų vystymą galų gale, kad ta pati dabartinė mūsų artilerija panzerhaubicų pagrindu matytų, kuo toliau. Toliau ir antrojo bataliono, Žemaitijos brigados bataliono artilerijos pakeitimas 105 mm, 155 mm, kur yra senstelėje, veikiantis, viskas yra tvarkoje, bet vėl tą padidintų tą patį atstumą. Taip, sekantis žingsnis yra salvinė artilerija. Kitas dalykas irgi yra ir kitos raketinės artilerijos sistemos, tų pačių spaikų pagrindų yra tos technologijos, kur gali šauti ilgiau, bet tiesiog, na, turim skaičiuoti tuos pačius finansus ir dėlioti prioritetus. Ir šiaip tas finansavimas yra apie 30, netoli, dabar jau procentais gaunasi šiek tiek mažiau, bet buvo keli metai išėlės 30% ir daugiau nuo viso biudžeto yra visa ginkluotėj. Na, mes toliau tikrai negalim pavežti, vis tiek link 50% turi būti personalo. Tie patys infrastruktūra ir šauktiniai netelpa, galų gale vėl amunicijos sandėliai ir panašiai. Atsargos, jeigu žiūrėti, tai turime balansuoti. Galų gale, kai mes perkam modernę ginkluotę, turi bus skirti didėję išlaidas ir jos išlaikymą. Jeigu nebus skiriama, kai buvo kažkada perkama ginkluotė, bet nebuvo sistemingo požiūrio iš jos išlaikymą ir greitai degraduodavo, tai mes to leisti savo negalima, kam tada gaunasi investicijos. Tai vienas vat, per visą šitą balansavimą į tą, vat, į šituos vat, išvardintus krepšelius vat, ir sudaro, kiek mes galim investuoti. Ir, na, viskas statoma įlė pagal prioritetus. Dabar dėliojama tai, ką galima, kas yra būtina ir kuo yra greičiau. Na, ateis tie laikas, kai reikės ir, na, sakykime, divizinio lygio ar panašios salvinės artilerijos. Aš tikrai tas ateis, o dabar klausimas yra, kaip pavyzdys apie ugnies paramą, na, vėl be panzerhaubicų, kad ir savaigiai tie paties minosvaidžiai, kur tai yra jau šnekama apie dar vis dėlto batalionų dydžio pajėgas, o ne, na, salvinė artilerija, kur yra divizinio. Taip, kad yra, na, turim lipdyti namą, na, vis dėlto pamatai, sienos, na, po to stogas. Ir kitaip tai yra neišeina. Ir aš tas priminsiu apie tuos pačius skaičius, kad vėl mes dabar yra milijardas investuojama, bet jeigu skaičiuojant vien tik tai nuo 2004 metų, kada įstojom į NATO, kada turėjom pasiekti 2% nuo BVP, tai neinvestuota ta vat suma, kur mes, na, nevykdėm tų savo įsipareigojimų ir netgi kurį laiką mažinom juos, tą dalį, tai sudaro nominaliai išrašę 4 milijardai eurų.
o 4,5 milijardo būtų pagal dabartinės kainas. Tai jeigu ta suma būtų skiriama investicija modernizavimui, bent jau 2/3 iš jos, tai matyt, kad ir realiai turėtumėm ir normalią artileriją, būtų patenkinama mechanizacija ir lygiai ta pati kalba eitų apie salvinę artileriją, ne, sakykime, na, 8-9 metai į priekį, bet žymiai greičiau, galbūt net ir dabar. Jo, čia aišku, galėtume įsiplėsti apie tą 0,8 procento ir auksinius šaukštus ir kokią tai padarė žalą, o jūs paminėta, bet vat, paklausim apie konkretiką. Tarkim, planuose pirkimų yra buvo 6 Black Hawk'ai ir jų aptarnavimas, dabar mes matom, kad liko 4, čia vėlgi sufleruoja mūsų vienas entuziastas. Kodėl, pavyzdžiui, po stebėdama, kaip vyksta kariniai konfliktai šių dienų Europos pašonėje, mes neinvestuojam, tarkim, į drono eskadrilę, kuri būtų labai pigi ir galbūt labai efektyvi priešo pajėgom naikinti? Dronų klausimas yra pirmiausia iš žvalgybinių, bet aišku, vat, konfliktas tarp Armenijos ir Azerbaidžano parodė, kad tas palamojų bepiločių pajėgumų vystimas jis turi būti. Taip, tai yra bent jau žvalgybinių dabar yra konkrečiuose planuose. Jis yra ir aišku savaime, aš manau, kad vėl kariuomenės gynybos štabas suformuos konkrečius reikalavimus ir tiems jau koviniams pajėgumams ir aš tikiu, kad tas ateis į irgi atsidurs žymiai arčiau prioritetuose. Dar kitas dalykas, kaip ir aišku, apsauga nuo dronų atakų, kur vėl besikeičiančios technologijos yra, kur irgi prioritetuose jau dabar stumtelta į priekį ir yra konkretus planai dėl, kaip konkretus reikalavimai sudėlioti, aš dar nėra viešų įpirkimų šitą klausimą, bet jau idėjos ir zondavimas ir gamintojų yra aiškus, tai irgi, kad tai yra elementas. Taip, tai bus turkiški ar Izraelio dronai, čia tas klausimas. Tai čia kitas dalykas, čia pasižiūrėsim, bet aš neku turbūt ir ne apie puolamosius tos pajėgumus, vis dėlto aš neku apie žvalgybinius kol kas pajėgumus, nes vėl, kad orientuotis izraeliškus, turkiškus, amerikietiškus, ar kokius kitokius norim, turi būti sudėlioti parametrai, kurie būtų pagrįsti, yra praktika, kur yra dar ateities dalykas. Bet dėl žvalgybinių, kurie yra dabar yra naudojami, pradžiai ir sopas, bet ir sausumos pajėgos turi, yra, ir jie veikia, tai yra apie matymą, kiek galima toliau, kaip ir antidroniniai ginklai, apie juos tikrai yra žymiai didesnis aiškumas ir investicijos yra numatytas. O dėl Black Hawk'ų pirkimo skaičių pakeitimo? Black Hawk'ai tai yra, mes keičiam vieną platformą į kitą, iš Mi-8 į Black Hawk'us. Ir skaičiai šiuo metu yra skraidančių Mi-8-2 realiai. Turėsim, formaliai yra 5, bet realiai tas 5-4 adekvatumas būtų toks. Taipogi mes turim ir dar 3 taikos metų funkcijom pirmiausia vykdyti ir užtikrinti ir delfinų tipo, kurie yra ir ekonomiškai ir visiškai veikia, bent jau 11 mėnesių per metus. Taip, kad tas pajėgumas yra su 4 Black Hawk'ais tą minimalų kariuomenės poreikių ir taikos meto funkcijų galima yra įgyvendinti. 2 būtų šiek tiek didesnės ambicijos, įskaitant jų dalyvavimą ir tarptautiniuose misijuose, kas yra prisisustiprintų mūsų pajėgumus, tačiau gavosi taip, kad derybų metu su JAV tiesiog dėl objektyvių priežasčių, kaip mes suprantam iš jų pusės, keitėsi mokėjimo grafikai ir mes būtent turėjo sumokėti netoli 90% sumos iš karto per sekančius metus, vietų išdėstymą iki 24 metų, kas buvo dėliota anksčiau. Tai yra dėl jų pačių mechanizmų, tai yra, kad mes tiesiog perkam iš to pūlo dalies, kuris yra JAV kariuomenės ir tiesiog mes realiai būtumėm to nepavežę. Ir realiai būtumėm turėjo nukentėti kiti pajėgumai, tiek susiję su jūsų minėta artilerija,
tiek su mechanizacija, tai, na, tai būtų per daug didelis smūgis mums. Tai realiai pagrindas platforma bus pakeista, visos logistikos mokymo infrastruktūros yra, ir beje, amerikiečiai taipogi ir patys dar papildomai investuoja į mokymo su pilotų inžinierių infrastruktūrą čia Lietuvoje. O kitas dalykas, tuos, na, jeigu taip galima pasakyti, papildomai nupirkti du ateityje, kai leis tos finansinės sąlygos, tai bus tik tai techninis klausimas, kai jau bus, jau turėsim pirmus keturius ir visą infrastruktūrą pilotai bus sukurti. Na ir kitas dalykas vėl, prie to ar 6-4, kad reikia, kad iš karto būtų, kad būtų efektyvus įgyvenimas. Visi tiek inžinierių kiekis turi paruoštas būti 6-4, pilotų skaičius turi būti 6-4. Na tai vėl, tai yra tam tikros, na, ir pastangos, galų gale ir finansai, galų gale ir tikrai tų žmonių tų pačių suruošimas, apmokymas. Na, tas palaipsnis variantas, to pajėgumo didinimas, manau, kad nėra blogas variantas. Tai šitoje vietoje prieinam prie vieno tokio iš įdomesnio ir kontroversiško klausimo, tai poligonas. Ir pirmiausia, gal norėčiau paklausti, kam konkrečiai reikia Lietuvai dar poligono? Ar čia yra mūsų gynybai stiprinti, ar čia kažkokie įsipareigojimai NATO, ar čia bendras dalykas, nes žiniasklaidoje yra tas klausimas statomas taip ganėtinai dviprasmiškai, ir gal iki to dar prieisim, bet pradžioj, kokia yra motivacija, argumentacija viso šito poligono projekto? Na, mes turim vieną bataliono dydžio poligoną, tai yra Pabradės poligonė. Yra tiek poligonas Rukloje, tiek Kazlų Rūdoje yra žymiai, žymiai mažesni. Yra ir tikrai maksimaliai yra, na, prie Gaižiūnų, tai yra Ruklos poligonas, yra Kuopa plius. Kazlų Rūdos šiek tiek kiti pajėgumai, bet irgi maksimaliai Kuopa. O iš tikrųjų tam, kad pilnai ruoštis, reikalingas yra būtent bataliono dydžio pajėgumas. Ir jeigu taip prieš dar ko gero dešimtmetį, tai buvo, na, netgi ir Pabradės ir kiti poligonai buvo neišpildyti pilnai, tai dabartinės struktūros yra vos užtektų vien Lietuvos kariuomenė. Tačiau su priešakinių pajėgų buvimu čianai yra, matosi, kad jau dabar yra neužtenka. O jeigu išsikeliam savo tikslą JAV, tai yra, na, kad būtų tai be papildomos infrastruktūros, tos nuolatinio buvimo praktiškai tikėtis neišeina. Jeigu sąjungininkai norime, kad būtų čia, jie turi turėti treniruotis būtent pajėgumais, kurie atvyksta čia, sakykime, Vokietijos vadovaujama priešakinių pajėgų kovinė grupė, 1000 žmonių gali treniruotis Pabradėje, bet 550 irgi reikia JAV Pabradėje. Jeigu vienu metu yra NATO priešakinių pajėgų kovinė grupė ir amerikiečiai Pabradėje, tai realiai jie jau sunkiai telpa, jie braška. Lietuvos pajėgumams tada apskritai nelieka vietos. Na, prasme, komforto jie neturi, na, ir stipriai turi pasispausti, ir dabar mes jau, kaip sakant, turim problemėlių susirasti, na, pagal tą ciklą, pagal stadijos jų kovinių rengimo, kad jie būtų įsitektų kartu. Tačiau tuo metu Lietuvos kariuomenė jau nieko nebėra. Jeigu mes norim rimtai užtikrinti Lietuvos kariuomenės karinį pajėgumą ir stabilų NATO buvimą čia, todėl mums tas pajėgumas, poligonas yra tiesiog yra būtini. Nes, na, priešingų atveju, tai, nu, mums nėra prasmės važiuoti čia, na, jeigu mes neturim kur treniruotis. Mes pusę metų galim pabūti ir Teksase, ir treniruotis su mažesnėmis pajėgomis kai kur kitur, bet, nu, kokia priežastis tada būti pas mus. Vien politinių įsipareigojimų čia neužtenka. Todėl klausimas ir kylo. Tai yra Pabradės dydžio, maždaug to poligono.
Ir buvo atlikta studija, iš pradžių buvo orientuojamasi būtent į vakarų Lietuvą, kad, na, kad tai na, ne tik tai koncepcija pati, kuri idėjos, kurios galbūt labiau išsivystė jau 17 metais, kad čia turim Žemaitijos brigadą, tai bus va, vakarų Lietuvoje, čia yra geležinė Vilko brigada, kuri daugiau jau rytų Lietuva, toks yra pasiskirstimas atitinkamai poligonais, na, mes sąjungininkus išdėstysim ten, kur reikia. Na ir dabar gaunasi tą situaciją, atlikus tą studiją vakarų Lietuvos, kad na, mums reikia iš tikrųjų rasti optimalią zoną ir iš tikrųjų tas klausimas jau, kur geografiškai ir tai vakarai mažai turi reikšmės, yra, na, iš esmės svarbu, kad būtų bet kur, ten tie logistiniai kaštai turbūt yra ir pasidengtų. Tai vat, ir klausimas yra, kodėl, o kaip, na, mano galva, be naujų sprendimų naujų, aš nesakau, kad turim per kelis metus padaryti, kad poligonas būtų jau pilnai funkcionuojantis, tai turbūt neįmanoma, bet sprendimai turi būti priimti gana greitai, jeigu mes norim, kad pasiekti susitarimus, sakykime, su JAV, analogiškus, kurie pasiekė Lenkiją dėl jų didesnio jų ir nuolatinio buvimo. Priešingų atveju bus tas buvimas yra sakykime, fragmentinis pagal vidinius JAV planus, be jokių tolesnių garantijų. Tai va čia, klausant jūsų, kaip ir aišku paprastai, kodėl to reikia, kodėl viešieji armijos ryšiai neveikia taip, kad mes neturėtume maištaujančių visuomenės grupių toj pačioj Žemaitijoje, kurios prieš pastato armiją ekologijai. Kodėl mes turim nacionaliniam transliuotoje, ta prasme, konflikto gilinimą, aiškinimą, kad bus suniokota žemė, kai akivaizdžiai dėl geopolitinės situacijos, norint daugiau saugumo, tai yra būtinas dalykas ir čia kaip arba pinigų dalybose, švietimas ar kariuomenė, toj klausimo matyti negalima statyti ir poligono, prasme, turi užtekti lėšų ir noro, ir vietų Lietuvoje. Kodėl mes turim šitą situaciją, kad nesugebam viduj iškomunikuoti teisingai žinutės? Na, vėl, čia turbūt yra pamokos ir šiek tiek toliau, nes buvo studija, yra studija, paimta, na, kai buvo atliekta, tai buvo paimti kriterijai, kur mažiausiai yra gyventojų. Jo, bet kur mažiausiai, iš tikrųjų, kur mažiausias gyventojų yra tankumas, gavosi, kad yra na vėl, riba 4 rajonų, bet patys rajonų 4 pakraščiai, kur visada būna, na vėl, toliau nuo centro, šiek tiek ir gyventojų mažiau, ir labiau yra, kaip sakant, ekonomiškai mažiau išsivysta, ir panašus dalykai. Žemių derlingumas irgi vienas iš kriterijų. Bet tai atneštų matyti ir ekonominius naudos, nes tai, būtų infrastruktūra, taip, kuri būtų, reikėtų žmonių ir panašiai. Tai yra būtų žmonių infrastruktūra yra. Tai plotas yra iš tiesų yra didelis, tačiau, na, vėl, tai nebūtų taip, kaip bataliono bazė, karinės miestelis, ten 12-15 hektarų, tai žemų mažu, jeigu žiūrėti, mažas, sąlyginai nedidelis plotas, būtų tiek pat, na, žmonių skaičius būtų prižymiai didesnio ploto, tai ta matematika yra tokia, bet vėl, jeigu tam rajone yra vėl mažiau gyventojų, tai turbūt jokių problemų nebūtų. Tai mes čiakam apie kelių šimtų žmonių įdarbinimą čia. Bet ir apskritai turbūt kariuomenės buvimas reiškia, kad regionas yra tampa gyvesnis. O dabar kodėl komunikaciškai? Tai atlikinėjom tą studiją, jinai buvo kaip techninė studija, nes sprendimai yra nepriimti. Tačiau gavosi, kad na, ir vietiniai, na, ir politikai, vietiniai, sakykime, antiestablišmentininkai, porą Seimo narių, kurie na, stipriai prieštarauja. Ir situacija gavosi kaip, tokia, kaip gavosi. Artėjant prie detalesnės analizės, artėjant prie konkretaus sprendimų, aišku, savaime ta komunikacinė kompanija turėtų būti ir be jokios abejonės, na, toliau tam klausimui vystantis, tikrai aš tikiuosi, net nebejoju, kad ta komunikacinė kompanija ir bus vykdoma ir tikrai yra turėtų, manau, kad bus samdoma vis dėlto atitinkamos yra kompanijomis ir dėliojomis, kaip turėtų atrodyti. Tas be jokios abejonės. Bet, na, atvirai tariant, mes na, vis tiek turėsim tam tikrą, nebus viskas, yra labai sklandu.
Ir ko gero, manau, kad turės būti aukojama arba kad ir nederlinga, bet žemės ūkio paskirties žemė. Tai yra arba kitas dalykas, mes vėl turim žiūrėti į tuos pačius miškus, kurių yra ekologiškai jautru, bet aišku savaime, na, mes jų turim nemažai, ypač kai kuriuose regionuose. Nu, man ir čia kaip dalykas, iškilo mintis, kad bus kitas regionas, bet vėl, gyventojų skaičius per dešimtmetį ir daugiau per 30 metų sumažėjo stipriai. Ir nežiūrint to, iš regionų keliaujama į didesnius centrus. Gyventojų tankumos atitinkamos ribose mažėja. Ir esant tokiai situacijai, kai yra kritinis nacionalinio saugumo klausimas, mes negalėtumėm rasti politinio sprendimo. Nežinau, ne apie tai. Vienas iš argumentų kitas, kuris keliama, kad čia bus, yra taip, žemės kaip žemės ūkio paskirties žemė, jeigu kalbėtumėme apie tai, poligonuose matyt, kad nebegalėtų būti panaudojama. Tai yra, na, vėl, turbūt būtų kai kurios teritorijos teoriškai gal ir įmanoma, bet vėl judanti technika, visa kita būtų per daug sudėtinga matyti ir brangu. Bet jeigu šnekėti apie kitus dalykus, kad čia bus užteršta visa kita, dalis Pabradės poligonų yra Natūra 2000 zonoje. Ir vėl yra ir specifiniai augalai, yra specifinis, nebeatsimeno pavadinimo, paukštukas, kuriam galų gale patinka tas parako ir kvapas yra, kuris yra, jeigu neklystų, yra raudonoje knygoje arba šalia šito. Plius yra mūsų irgi kariuomenės ir ekologai, na, nedaug yra vienas arba du, bet irgi dirba konkrečiai stebė ir žiūri tuos naujus pokyčius, tikrai plane pratybų yra numatomi tų visų zonų apsauga, tai vėl tos ryties irgi per daug nesupriešinčių, bet taip, iš tikrųjų, turi būti. Ir poligono klausimų rastas yra politinis sprendimas tam, kad taip, tai yra nacionalinio saugumo klausimas. Ir tiek kariuomenės pajėgumo užtikrinimų, parengties užtikrinimų ir būtent, kas nemažiau svarbu, o gal dar ir labai svarbiau, tai yra sąjungininkų buvimo čia. Tai einant jau į pabaigą, norisi dar kelis klausimus apie pačią mūsų tą karininkų, sakykime, karininkų luomą, jį tai pavadinkim, yra tokių nuomonių, kad karininko profesija yra dėl labai objektyvių priežasčių netokia patraukli Lietuvoj, yra kalbama, kad integracija, karjera baigusių, veteranų, algos, būtpinigiai, visokie alternatyvos pajamos iš kažkokių veiklų. Kaip vat jūs matot, pabuvęs 4 metus, kokios yra pagrindinės problemos, kad mūsų tas karininkų luomas plėstųsi, kad daugiau žmonių būtų susijusių su kariuomenė, kad tai būtų patraukli karjera į vietą visom prasmėm ir finansiškai, ir prestižo prasme. Kur čia yra pagrindinės problemos? Na, atlyginimai yra atlyginimais, jeigu pradėti nuo to, tai yra valstybės tarnybos dalis ir čia stebuklų turbūt tikėtis yra neįmanoma, daugiau vis dėlto einama ne dėl atlyginimo dydžio, o dėl vis dėlto tai, kad ir įdomu ir to patriotiškumo, matyt, kad tas ir išliks. O taip, tas pragyvenimas turi būti, aišku, savaime orus. Ir jeigu pažiūrėti, tai per 4 metus pavyko padidinti atlyginimą vidutiniškai 30% kas vis dėlto yra nemažai. Tas, aišku, augimas buvo ir kitose sektoriuose, bet vėl, na, jeigu kalbant apie visus tuos kariuomenės sluoksnius, tiek karininkyje, tiek puskarininkių korpusas, tiek eiliniai. Manau, kad su personalu tikrai tas užpildymas yra padidėjęs. Jau šnekėjau, kad stipriai didėja profesinės karo tarnybos skaičiai, daugiausiai iš šauktinių. Yra pagrindų, yra maždaug trečdalis nori šauktinių pasilikti, pereiti pasilikti profesinėje karo tarnyboje. Na, turbūt atlyginimas yra į rankas po mokesčių, yra maždaug 700 su trupučiu eilinių. Tai yra startas, bet kai kurie, aišku, savaime tam startai ir pasilieka, bet aišku, savaime, kurie juda ir aukščiau.
turėjom didelės problemas su užpildymo puskarininkiu. Bet čia noriu pertraukti, 700 eurų, ar įmanoma Lietuvoje oriai pragyventi už 700 eurų? Tai yra startas vis dėlto, tai yra iš jaunimo pusės, vėl jeigu žiūrėti regionus, tai yra taip, bet turbūt daugiau to leisti neišeina, be jokios abejonės, puskarininkų ir karininkų yra daugiau, bet negalim pasakyti, kad tai yra dideli, kaip sakant. Tai kiek karininkas uždirba, kaip pavyzdį tokį, nu apytiksliai? Tai apie, jeigu šnekėti, kad baigė leitenantai, turėtų dabar gauti apie 1000 plus į rankas. Matyt, kad toks būtų. Aš dabar tiksliai nebeatsimenu, bet maždaug skaičiuojant link to. Ir po to pagal laipsnis prisideda, bet kalbam apie tokį atlyginimą. Taip, kad atlyginimas kaip ir atlyginimas, tiem, kuriems reikalinga užtikrinti mobilumą, tai yra rotacijos per visus, per visą Lietuvą, grubiai tariant, tai vėl jiem turi būti užtikrinamas arba nonpinigiai, arba, jeigu rotacijos yra, sakykime, 3 metai normalu, arba tai yra kelionpinigiai padengiamos išlaidos atvykimo iš gyvenamosios vietos į pačią struktūrą. Na, ko gero, tai vėl, tai yra tam, kad galima būtų, kiek jie galima, kaip sakant, yra pragyventi. Bet realiai didesnis dalykas yra kiti motyvaciniai dalykai yra. Ir vėl tas noras tarnauti, tas patriotiškumas, kur mes tikrai yra matome įvairiuose sluoksniuose, tiek karininkyje, tiek puskarininkiai, tiek eiliniai. Na, vėl tai, kad galų galia tie patys šauktiniai, virš 80% yra grinai savanoriškais pagrindais ateinama, taip kad manau, kad yra čia didelis potencialas. O jeigu šnekant apie tą patį karininką ir juos pritraukiant, yra, tai tikrai pagrindas yra viso ko, tai be tų visų socialinių aspektų, kurie yra tokie, kokie yra, kurie turėtų tas paketas vis stiprėti, bet karo akademija. Manau, kad per tuos metus irgi 4 metus buvo pavyko padaryti nemažai, tai yra sustiprinta ir mokymo kokybė, ir sustiprintas yra moksliškumas tas pats, na, karinės parengimas gal buvo gana stipriai ir visą laiką, tai kad karo akademija tampa pagal reitingus, na, tikrai įsilieja pilnai kitų mūsų aukštųjų mokyklų ir per paskutinius metus buvo turbūt ir jau oficialus vertinimas, kad vienas iš didžiausių šuolių padarytų mokslo kokybė, mokymo kokybės ir moksliškumo klausimuose. Na ir kitas dalykas, taip, yra tas pats karininko profesijos tas populiarinimas. Tai vėl, jeigu žiūrėti, mes dar, ne dabartinė, bet praeita laida buvo, na, įstojo apie 60, atrodo dabar liktai 55 kažkur yra antra kursai, tai pirma kursais įstojo virš 100 jau, jeigu žiūrėti po apystiprės, manau, kad stiprios ir komunikacijos kampanijos, ir per tuos motyvavimus. Na, galbūt stipendijos yra irgi kitos, šiek tiek nuo antro kurso, jeigu ypač prasidedant, negu kad yra kitose aukštosiose mokyklose, nes kartu atlieka ir privalomąją karinę tarnybą, tai yra irgi galbūt jaunimui, tai vienas iš motyvų, kad jeigu aš abejoju ar tenai, ir dar gaunamas visai kitoks paketas, nežiūrint, kad yra drausmė ir ta studentavimo išorėje, na, kur dabar yra visur sustabdyta, kad ir neturiu, arba turi labai ribotai, bet irgi, kad galiu pasijungti. Taip, kad aš manau, kad irgi tas judėjimas yra gera pusė. Na ir taipogi jaunesniųjų karininkų vado kursai, kurie vyksta Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje iš aukštųjų mokyklų studentų. Kurie tai yra vėl, pašaukti ir gali rinktis, taip? Jo, gali, jie irgi gali, jie gauna per tos studijų metus.
irgi gauna atsargos leitenanto laipsnį, jų apie 100 baigia kiekvienais metais, tai irgi yra nemaža pastirpirtis. Ir iš esmės praktiškai visi, kurie nori jungtis į kariuomenę, kol kas tikrai randa tą galimybę. Tai va čia dar noriu paklausti, nes buvo akcentuotas tokia problema, kiek teko čia šitiek klausyti ir išskaityti, kad karininkai negali turėti kitų pajamų. Ir tasme nesu veiklos susijusios pajamos, o kariūnai įgyja tam tikros patirties, galėtų organizuoti mokymus, galėtų galbūt kitus savo talentus realizuoti ir iš to kažkaip prisidurti laisvų laikų. Kur čia yra problemos kažkokios teisinės ar ideologinės, kad negalima šito išspręsti ir taip atlaisvinti dar vieną kanalą pajamų žmonėm, kurie atiduoda savo patriotišką laiką valstybei? Tai... Na, pirmiausia, tai krašto apsaugos savanorių pajėgos turi tokios yra galimybės, yra, tai yra savaitgalio kariai, bet jo, tai klausėte apie profesinę karo tarnybą, jie yra statutiniai, jie visą laiką turi būti ta tarnyba, na, atliekama yra nuolat ir klausimas tada, koks yra būtų drausmės klausimas, kitas dalykas yra, koks būtų poveikis, jeigu, sakykime, nesilaikoma papildomo poilsio režimo ir panašus dalykai, tai yra buvo ta motivacija, dėl ko buvo priimti tie sprendimai, o šiaip tas klausimas yra na, nuolat pakybės, yra dvi stovyklos, vieni už, kiti prieš, bet realiai netgi, jeigu mes suteiktumėm ribotą galimybę, vis tiek būtų tam tikrai apribojimai, tai yra registracija, kur dirbama, kiek laiko dirbama, nu, turbūt negali būti po 8, po 2, 8 valandas, turbūt kiekvieną matyt, dieną. Matyt, apie tai, yra, tai yra, ne, ne, vėl, čia kaip čia, kaip čia, kaip čia pažiūrėti, kaip matyt, nekalbama, bet noras yra daryti, ypač tie, kurie būna tuose parniuose budėjimaise, kurie trūksta, pavyzdžiui, para būdima dvi ne. Taip, kad dvi stovyklos yra, diskusijos dar turi būti, diskusijos diskutavom ir per tuos kelis metus pastaruosius, bet nepanašu, kad mes dar šiuo metu iki galo nebuvom pribrendę. Manau, kad tas klausimas ir toliau, na, bus diskutuojamas ir bus nuspręsta, ar reikia išlaikyti dabartinę situaciją, kokia yra, arba ar judėti prie kažkurios kitos, kaip teisingai ir sakot, kad jeigu yra taip, tai pradedama nuo tokių sričių kaip mokymai ir panašus dalykai. Tai čia dar noriu paklausti to svarbaus klausimo apie skaičius, nes vat, pats minėjot, kad profesionalų skaičius visoje sistemoje yra didžiausias, bet tiek, kiek teko domėtis, tai profesionalai yra tas maigalys ir šiaip už jų turėtų būti ta didžiulė bazė, kuri yra ir savanoriai, ir krašto apsaugos, kaip jį ten vadinasi, kur dabar švenčia 30-metį. Krašto apsaugos savanorių pajėgos. Jo, jų pajėgos ir galų gale tokie skaičiai kaip šaulių tarpukarių buvo 60 tūkstančių, dabar yra 12 tūkstančių. Ar gal mums kaip valstybei reikia visuotinio šaukimo, aišku, tada atsiranda infrastruktūrinės problemos, bet ar tas skaičius kariuomenės, kurią mes turim per visas tas grandis ir palaikančias, ar čia to užtenka valstybei, kad mes būtume tas dygliuotas spyglys tam kaimynui ir jisai pagalvotų, kad gal nereikia, nes čia visi gali išeiti į kovą, kai reikia? Klausimas yra turbūt ne tik tai masė, klausimas yra na, vėl tą patį ginkluotę ir mokėjimas su elgtis. Tai turbūt yra apie tai, o na, tas išlaidas personalą mes vis tiek turim skaičiuoti. Jo negali būti daugiau negu 50% visų išlaidų, mes esam laviruojam netoli to. Na, daugiau negu 2,5%, kur dabar yra 2%, mes matyt, kad niekada negalėsim skirti, nebent jau būtų visiškai blogai. Yra, na, tai turim orientuotis į šios skaičius ir laviruoti. Tai pagal, na, vėl, pagal esamą dabartinį skaičių, jis gali būti šiek tiek didesnis, bet nestebuklingai didesnis. Jeigu šnekėti, aš nenoriu dabar vėl kalbėti apie tuos, negaliu šnekėti apie tuos skaičius, kurie konfidencialiai apie tolesnį personalą plėtrą, bet na, vėl, jinai numatoma, kad šiek tiek didės, bet kaip sakiau, kad yra tam tikros yra rybos.
Dėl, vėl, reikėtų tik tai neužmiršti, kad be tų išvardintų tai yra vėl rezervo kariai. Tai yra tie, kurie kvalifikuoti, kurie yra civilinėme gyvenime, tai pirmiausiai ir tie, kurie išėjo atsargą. Ir jeigu kalbėti apie šauktinius, 3800, jeigu išeina, maždaug 500 išeina į profesinę karo tarnybą, nu, grubiai tariant, 3000 turim per rezervą per metus 3000, prisijungia dar prie kitų, nu, vėl skaičiuojam, tai per metus mes galim išauginti maždaug 300 papildomai, 350. Apmokymai, kaip taisyklė, vyksta esamo rezervo, kad atnaujinti žinias po 5 metų, taip pat galim paskaičiuoti, kad per 3500 per 5 metus gaunasi, tai yra, na, einama link kažkur 18 tūkstančių, ar ne, per 5 metus, dar po to atnaujinimo mokymo dar 5 metus jie išlaikoma, tai vat galim skaičiuoti ir vat tos skaičius, kur mes turėtumėm, na, sakykime, ne teorinį rezervą, kur galėtų, kur ir dabar jisai yra, na, nemažas iš tų senesnių laikų, kada buvo tas privalomas šaukimas yra privalomas, bet jau paruošta, visiškai paruošta su esamomis žiniomis, galų gale bent jau lengvai ir tam tikra kita ginkluotė, kur būtų rezervuose. Čia yra tikrai yra didelis pajėgumas ir čia irgi skiriamas tam tikras dėmesys. Taip, kad būtų realiai aiškiai parengto, normaliai parengto rezervo, matyt, kad būtų daugiau negu 2 gubai tiek, kiek mes turim. Tai va, situacija nėra tokia bloga, kaip atrodo. Ne, situacija yra tokia, kokia tikrai jinai nėra. Bet aišku, savaime tas reikalingos skirti lėšas, reikalingos pastangos, kad tas kovinis pajėgumas būtų visose šitose grandyse adekvačiai vystomas ir ateitie, kad nebūtų paleidžiamas. Ir manau, kad mes esame ant teisingų bėjų. Dėl visuotinio šaukimo, tai vėl turi būti balansas atitinkamas, profesinė karo tarnyba, krašto apsaugos savanorių pajėgos yra ir šauktiniai. Ir gaunasi tai, kad 9 mėnesiai tarnyba, kad pusmetis yra realiai jų rengimas yra ir tie 3 paskutiniai mėnesiai gaunasi jų aktyvesnis galimas yra panaudojimas. Tai vat, jeigu gaunasi, kad tas panaudojimas yra gana jis gaunasi trumpalaikis. Aišku, savaime yra šiuo metu kariuomenės štabas dirba tam, kad jie būtų efektyviau panaudojami, kad būtų ir efektyvesnis užduotis yra skiriamas, kad būtent tie vat, paskutiniai 3 mėnesių būtų išdėstamas tokiu būdu, kad jie pasidengtų tam tikras skaičius reikiamas minimalus būtų per ištisus metus. Vat, bet vėl, na, kai kurie sako, kad 9 mėnesiai ekspertai užsienio yra mažai, jūs paruošit žmogų, išmetat pinigus, o gali panaudoti tik labai ribotai. Aišku, mes su to nesutinkam, nes tai pirmiausia ir rezervas, kūrimas yra pats efektyviausias būdas ir kiti dalykai, bet na, faktas yra tas faktas, kad yra kur ta racionali nauda būtų. O šiaip, jeigu žiūrėti, ir jeigu būtų didesni skaičiai, ar nebūtų per daug dideli krūvį ir per daug dideli kaštai, lyginant su esama nauda. Tai va čia tas klausimas bus, manau, kad ir toliau. Dabartinis metodas yra link 4000, kai virš 80%, neturi 90% savanorystės pagrindais yra įmama. Jisai veikia, užduotis yra pasiekiamas. O jo, jūs minėjote infrastruktūrą, kad na, 15 metais, kai buvo na, vėl atkurtas šaukimas, infrastruktūra iš esmės nebuvo paruošta. Nus buvo profesinės karo tarnybos yra sąskaita tos kareivinės panaudojimas. Dabar jinai yra plečiasi. Na vėl, jeigu šnekėti apie vaikinus po vidurinės mokyklos pabaigimo, vietoj dabar netoli 4000, būtų apie 6200, 6500 ko gero. Atsižvelgiant į sveikatos reikalavimus ir panašius dalykus, kur turim, jeigu šnekėti apie merginas, žymiai didesnis skaičiai yra. Bet vėl mes turėtum galvoti apie
absoliučias naujas ir mokymo struktūras, negu yra dabar. Kai tuo tarpu, na, vėl, viskas susidėjo, 15 metai, 16 metai, 17 ir iki dabar, kad vienu metu atkūrėm ir šauktinių instituto, kur atrodo turi būti tos visos mokymo struktūros, mokymo pulkas naujai įsijungti ir infrastruktūros atrodo, kad reikia jas padidinti, bet vėl kartu tuo pačiu metu reikia priimti ir virš 1000 sąjungininkų NATO į tą pačią rūklą, kur yra ir mokymo pulkas, ir 2 batalionai, ir 3 batalionai yra dislokuoti, yra dar po 1000 žmonių, nu tai žinote, iš to anekdoto, kaip sako, joni, kur mes juos laidosim, kai kviečia į karą, kitą šalį žemaičiai, tai dabar, nu tai kur mes padėsim, buvo tokia iš tikrųjų situacija, dabar yra gerėjęs ir su mūsų investicijom, ir su sąjungininkų be investicijų, vokiečiai irgi investuoja į infrastruktūrą, na, Rukloje irgi į miestelį, būtent priešakinėms NATO pajėgoms, na, situacija pagerės, bet tada turėtumėm prie didesnių skaičių galvoti ir apie infrastruktūrą, tą patį išlaidų santykį, yra tos pačius, yra kaštų naudos vis dėlto iš naujo analizę ir taip, ir apie kitas mokymo struktūras. Čia dar norisi paklausti tokio trumpo klausimo Estija ir galimybė žmonėm, kurie moka elgtis su ginklu, laikyti namuose rimtus ginklus ir dienos X ateimo laiku gebėjimu juos pasimti iš savo namų seifų ir iš karto įsijungti į kažkokias organizuotas pasipriešinimo pajėgas. Kodėl pas mus yra tokia sugriežtinta palyginus su kaimynais Estijoje tvarka ir mes negali profesionalai, tasme, tarkim, šauliai ar netgi ne šauliai laikyti automatinių ginklų su apmokymai, su visko namuose ir ar tai nebūtų kažkoks patriotiškumo skatinimo kaip ir instrumentas? Tai klausimas, vat, ir jūs paminėjote, ar nepatriotiškumo skatinimo instrumentas, ir ar tikrai yra didelis skirtumas, kad turi savo šaunamąjį ginklą, sakykime, automatinį ginklą, žinai, kuris jisai padėtas, konkrečiai bendrai saugykloje. Bet jie nuvažiuot karo atveju būtų tasme laikas. Jo, bet jam ar taip reiktų nuvažiuoti. Ta prasme, vienas yra tikrai ne karys ir kitas dalykas, vėl karo atveju, na, sunkiai mažai tikėtina, kad vat, karas atėjo vieną, kaip filme apie 41 metus, kad vat, gavusi vat, yra netikėtai, jokių žinių ir visa kita, na, vis tiek tam tikrai indikatoriai yra, na, galų gale, bent jau kelios valandos, na, manau, kad bendras dalykas būtų antras dalykas, norim, nenoriu. Tai bet visi kariai, kurie yra ar profesinės karo tarnybos, ar krašto apsaugos savanorių pajėgų, turės rinktis į konkrečias vietas. Vienas, jūs manote, kad Estijos variantas yra neefektyvas? Aš manau, kad yra daugiau, ar tai nėra daugiau mados klausimų. Kitas dalykas vėl, kaštai tie patys. Ar patys, ar kiti, vėl saugumo reikalavimai tai saugyklai namų. Bet jie gali būti iškelti ir juos būti, galima turi patikrinti. Turi būti vėl žymiai didesni. Na, galų gal ir seifais tikresnės, signalizacijos, visa kita galų galia, kas už tai mokėtų. Na, ir antras dalykas. Patys, kurie nori turėti ginklus. Vėl. Jeigu, žinai, kurioj konkrečiai vietoj yra, ne tik tai rajono centre, ar netgi didesnėje sankaupoje yra tam tikras stovykla, galų galia aš nekiekim apie rezervinius dalykus, apie slėptuvės ir kitus dalykus, tas kuriuo mes dirbam. Taip, kad aš klausimas yra, ar tai nemados klausimas, jo labiau, kad to ginklo, na, ir tas nešiojimas, jis, na, po vieną, jeigu šnekėtėm ir demonstravimas, jo labiau naudojimas tikrai turi būti apribojimo. Taip, diskusijose ir su kariuomenės vadovybė tuometinė buvo ir klausimas. Tai vėl, galbūt, šnekam apie tai. Bet o vis dėlto, kas būtų, ta, vėl, minėjote apie tuos šaukštus, kur buvo
na, atrodo, kad buvo padarytos vis dėlto panašiai, kad žmogiškosios klaidos iš kariuomenės pusės yra per daug, na, ir mokymai, ir kas tik tai norim, tiesiog buvo pasiklysta tarp kitų dalykų. Taip, žala buvo, jeigu neklystu, apie 3000 eurų, kadangi tam pirkime tie auksiniai vadinami šaukštai sudaro nedidelę dalį ir panašiai. Bet žala buvo padaryta didžiulį. Tai kas bus, jeigu kas nors atsitiks vėl vienas iš 5500, na, būtinis konfliktas, dar kažkas ir išsitraukiamas ir automatas. Kas bus, jeigu tas bus, yra bus ja, šitos problemos nėra Teksas ir didžioji dalyje Amerikos valstybių, tas jie kažkaip išsprendė yra. Na, vėl, ten Teksas, kaip sakant, turbūt irgi visko yra, bet tai klausimas yra, va, tie yra ir praktiniai dalykai. Ir ar rizikos dėl esamų, dėl, minėjom, ginklo panaudojimo buityje, jeigu taip atsirastų, rizikos yra vagystės ginklo, sakykime tai, ar atsveria tą naudą, kuri būtų va, kad turėti ginklą va, čia, o ne už 10 km. Čia politiniai, tokie ideologiniai klausimai. Bet tai, ir praktiniai klausimai irgi. Taip, bet jie turi ir pliusų, ir minusų. Pačiai pabaigai, aišku, yra vienas komiškas klausimas, į kurį tikrai negalite atsakyti. Vėlgi čia patronas, kuris matyt yra susijęs su struktūra, klausia tokio klausimo, kodėl kariuomenė visus savo atsargas laiko viename sandėlyje Linkaičiuose ir priduria, kad matyt čia dezinformacija priešui, bet jūs matyt komentuoti šito klausimo nelabai galėsit dėl tam tikrų sumetimų. Ne, tai galėsiu, tai aišku yra, situacija yra negera. Buvo jau tokia yra tradicija pagal tai, kad turim turėti atsargas, bet mūsų niekas nepuls, tai iš to senojo laikotarpio yra. Beje, tai irgi vėl šnekama apie, kad netgi esam vienai bazai, tai vis dėlto, na, tikimės, kad buvo tikimasi, kad net esant artėjant krizai to laiko, kad aišku savaime neminuo, bet jau para vis dėlto būtų, kaip sakant, visas atsargas jas diversifikuoti. Kalbama apie tai, bet šiuo metu yra labai konkretus planai, kur būtų atskiros atsargų, atskiri mini arsenalai, kur būtų išdėstyti visos Lietuvos mastu, aišku, savaime prie labai netoli esamų dislokavimo vietų. Ir tie planai yra aiškus, viešieji pirkimai jau yra paskelbti. Bent jau turbūt, jeigu neklystų pirmai 10 saugojimo vietų ir tas judės toliau, bet tą, ką mes turim situaciją, tai sutinku su tuo klausimu, jis tikrai nejokingas yra netenkina, bet vis dėlto irgi tai yra, na, praeities mąstymo atspindys, kur turi keistis ir keičias. Tai pas paskutinis klausimas, matyt, irgi toks hipotetinis. Kaip modeliuotųsi mūsų kaip sąjungininko scenarijus, jeigu mūsų pagrindinio sąjungininko teritorijoje kiltų pilietinis karas? Kalbu apie Ameriką ir tos susiskaldimus, kurie ten dabar vyksta. Kiek kariuomenė atidžiai seka tuos dalykus ir aplamai, ar yra kažkokie vertinimai, kas būtų, jeigu būtų? Na, pirmiausiai, tai nežinau, ką daro mūsų kariuomenė, nes mano paskutinė darbo diena buvo gruodžio 16 diena, kai tokio susipriešinimo, kuris yra dabar nebūtų. Kitas dalykas vėl, tai yra, na, tai pilietinis, nu, nesakau karas, bet visuomenės susipriešinimas yra šalies vidaus klausimas ir reikalinga, kad pati šalis išsispręstų, ir aš labai tikiuosi, kad jie pusiai užteks tos ir lyderiams tos pačios politinės yra vis dėlto drąsos, politinės valios, kad vis dėlto išvengti, sakykime, kaip jūs sakote, hiperpolizuojant to pilietinio karo, kad būtų kuo mažiau tos susiskaidimo visuomeniai. Tačiau kita vertus, kad, na, vėl, be jokios abejonės, kad jie turi išlaikyti tą lyderystę. Ir vėl matyt, praktiškai, jeigu žiūrėti tvarkos palaikymui, tai
Na, kviečiama yra nacionalinė gvardija, tai yra mūsų savaitgalio kariai, mūsų krašto apsaugos savanorių pajėgų, na, kaip pasakyti, na, panaši struktūra, aišku, savaime, kur mes paėmėm pagrindą iš jos. Tuo tarpu ta reguliari kariuomenė, matyt, kad bet kuriuo atveju testų savo užduotis, nebent na, įvyktų kažkas, tai tikrai yra labai blogai. JAV lyderystės tiek Europoje, tiek visam pasaulyje tikrai reikia, tikrai yra būtina ir tikimės, kad ir toliau tas išliks. Kita vertus, ne tik tai JAV yra reikalinga jo sąjungininkams, bet vėl, kalbant apie saugumo grėsmės JAV ir civilizuotam pasaulio vakarų civilizacijai, jeigu šnekėsim, na, ir Afganistanas, Irakas, ISIS ir taip toliau, jeigu tai, na, vėl sąjungininkai reikalingi, kad ir mažesni, kad ir su mažesniais pajėgumais, vis dėlto jie reikalingi ir JAV pusėj. Lietuvos dalyvavimas tarptautinėje operacijoje, kur dabar yra dalyvavimo į neklystų 11, yra tikrai didelė dalis yra su NATO ir su JAV, galų gale mūsų ir Goro provincijos geros legendos ir galų gale Aitvaro legendos irgi tos, kurios yra ir visiškai yra nebe pagrindo jos. Tai vėl yra taip, kaip yra dirbama yra su sąjungininkais, kai sąjungininkai yra išlaikomi, kada na, sąjungininkais na, galima suprasti tikrai be jokių problemų ir dalykai, kur yra prisimenama. Taip, kad yra, na, nežiūrint, kad dabartinio iš tikrųjų visuomenės susiskaldimo JAV, dabartinė gynybinė struktūra bendradarbiavimo su sąjungininku, jinai tikrai turi ir privalo išlikti. Tai ką, tai matyt šitoje vietoje ir baigsime mūsų pokalbis ir taip gavosi šiek tiek ilgas, bet nebijoju, kad įdomus. Tai dėkui buvusiam ministrui ir tikėkime bus dar progų paanalizuoti tai, kas vyksta dabar ir galbūt pasižiūrėti iš palyginimo perspektyvinio. Tai ačiū visiems, kurie žiūrėjot, dėkui visiems, kurie remiat, nepamirškite, kad mes turim ir iš ankstinės narystės atsinaujinančiam puslapiu, ir Patreoną, ir Facebooką, ir YouTube'ą, ir iki kitų kartų.